Jau, sveiki visi, su jumis sveikinis Katas, ir šiandien filmuoju dar vieną Fortnite videoką. Ir žodžiu, šiandien vėl žodžiu susazu, nes nuo gameplayus lyga footage ir galvoju padarysi dar vieną susazu. Ir jo, žodžiu, šiame gameplayu biškį atrasime tokį linčą su balionais, tai stay tuned. Paspausit like, paspausit prenumeruoti, paspausit varpelį. Užžeikti mano Discord serverį, kuris yra description'e. Ir jo, einam prie gameplayus. Aš tave myliu. Dabar iš karto blokas per visur, kur įmanoma. Ne. Aš tau turi dovaną. Na. Man dovaną turi. Jau. Aš tiesi pas tave į namus. Jo, ateik čia. Va. Gerai, skrendu iš čia, kai jau tik palaukus. Nebėk, kaip aš pranyksiu. Ate! Gerai, aš prikvaliu. Tu čia, ble, žmogus jo. Balionai. Aš tai ginklų neturiu. O, gavau kulką. O čia žmogus yra. Davai, daužom. Daužom. Kur tu bėgi? Aš gaudau jį. Tu įgaudai? Jo, aš už tavęs. Aš einu iš kito galo, Čia taktikos buvo. Dabar skrendu pagalom. Kur tu bėgi? Aš kaip nebūt. Ar skrendu? Uždėgi. Gaudam. Uždėgi. Oh my god. Taktikalu. O. O, kaip gerai. Pagavom. O. O, taip. Jis yra mūsų slėjva. Kapuojam. Rajam. Nužadžiau kare, kuris 309. Gerai grįžtam į mūsų miestelį. Žinok, aš neturiu dar ginklų. Neturi ginklų dar? Visą namą būtinai. Bet neradu nė vieno ginklų. Šiaip namo aš nebūtinau. Balionų radai, tai svarbiausia, balionai fordabės. Už balionus gavai vieną kilą. Bet jis tos balionus taip galima čiaisim žmonės, jei lačiau bėga. Radau kvadrakopterį! Radau... granatų. Labai, sazai. Lėpk. Oh my god, palauk, pažiūrėjau, tai gal ginklą rasi kokį vieną. Palauk, man irgi reikia ginklą iš tiesų. O, dar balionų, aš atėjau dar balionų. Turiu 300 balionų, tik čia kur tave žemėjau. Palauk, aš atėjau ginklą, jeigu ką tai. Vieną balionų, gerai atrodo. Jiem tik keturi. Važiuok mane. Važiuojam. What? Ola. Neišėjim. Kaip jis neišėjim? Mes Maksimus vežimėlį. Čia neišėjim. Tipo. Kai aš buvau kėme radus Maksimus vežimėlį. What the fuck? Jei. Man ratus įgysi. Tu tau galva man ratus. Tu prasme visas kūlas tikrai ne ratus. Oh my god. Sokis. Oh my god. Žia. Mat kiek tu darai tu. Tu visas kūlas. Ne, mušauda. Aš įskredam į parduotuvę. Šokim. Sukis ratai. Kur skrendu? Epic Mega Ciklonas. Jis. Ir dar kilo. Aš reikia daskričių. Aš čia davai. 20 balionų. Dėkau, tai gali bučiuojo. Valar marčių marčių. Oh my god, kai apie čia tai kontentras. Reikia šitą į dosą įkelt. Žemė savo. Yra korupcija. Oh my god. Kodėl mes mirėm? Plane? No. Mes ten galim... Ir nemirštam, mes ten galim išsilaikyti kokias 3 minutės. Čia tau šlaps, turim. Nereikia. Darom tokį taktiką, kai jo, tai vis filmuojam video kartą. Pilna idėja. Ako idėjo trūksta durnių žmonės idėjom. Kada naujas video? Pro per dieną po 4, žinai. Visi su balionais. Aš laimėjau su balionais. Aš miriau su balionais. Kada neišmepo su balionais? Linksmai su balionais. Magiai su balionais, jokingai su balionais. Kam su balionais? Žygiškai su balionais.
Lengvai laimėjom su balionais, sunkiai laimėjom su balionais. Nelaimėjom su balionais. Bet iš visos kanalo. Balionas. Tik išėmo balionus iš žaidimo kanalas dalyt. Žiūrėkite dangui, o ja, dangui. Su balionais. Jo, čia jau. Davai. Iš raketą šauk, raketą. Tam padarai reikti 110. Davai, dar šau. 360. Ai. Gėmurai sėmė. Nice. Keturiolgas, daug turi va tas pas. Su balionais. Dabar taigi man skipa vis panik, kur bus sakys, reiks atvykti balioną. Pasimk balioną. Na, kad duočiau pagrafą, duok balioną. Man atrodo, už medžiai yra. Tik nežinau, už kurią. Du medžiai. Tris medžiai. Gal medžiai? Čia daug medžiai. Gaudo monstrą apačioj. Apačioj, ten prie krūmo. Prie krūmo. Tu jam... Va. Dai, raketa. Čia krūmai, čia krūmai. What the fuck? Oh my god, jis siek mūsų visą labai. Jis to... Su pikeksu. Ne, su patranka. Su patranka. Man, jis su heavy buvo, aš gerai. Ne. Jis su heavy shot. Kiek daug. Kiek buvo. Aš tik vieną padariau. Nulė. Tai dabas... Labai helpu. Pėsai. Balionu. Balionu. Gal čia būtų žemėlis. O gal iki tilto du, ne? Su balionais tūs viskas. O, yra, tai gerai. Turit balionų kažkas dar? No. Kuo, tu turi balionų? Ne. Tu lėkiam. Aš kur nežinau. O? Man reikia jau atleik, kad ten pasibūsinsiu nuo to kristalo. O, jau kem 3000. O. Varom. Ar mes čia? Jo, suks belė, kiek. Gavusim daugiau taškų prieš mirtę. Žiūrėk, mes jau aukštai pakilom. Žiūrėk, kaip mes buvom aukštai pakilę, jeigu mus dabar net iki portalo nedame ten. Mes žinok, kaip ir į tėvą daskridom. Bet pažiūrėk, kiek taškų. Penkers. Nulis taškų. Pala. O, balionai. Ja, gal jau užtenk? Ne. Ne. O! Nu ką? Mes krantam į zonus. Ne! Šampo. Oh my god. Ne! Nu jau ne. Jis išliko gyvas. Ne, nesugraižytas. Nu. Nesvarbu man balionų. Einam juos pirmiau nužudyti. Jei, gal jie turės balionų? Jei, turėt balionų. Nežinau. Kaip visi su balionais? Visi nori supranti balioną. Ai, daužam šitą. Šitą reikia išgalus, turbūt jau balioną. Man nereikia jokio bulto. Man tik reikia balioną, ne? Nu ką aš per kūdį nesu. U, šaudo. Nuo 18. Nu žodim, atkertam iš jo balionus, kaip iš vaikų saldyjim. Ai, tik išlys.
3 saudo berniams. Nu, o maga. Pataikiau piršotą. Ten du žmonės, ten du žmonės vyrai. Numeriau, fuck. Jis be šeldo. Nu, mašiau šeldo. Gerai, kur čia galvojai. Dar vienas. Ouu. Oh. Žia, balionų turėjo. Balionų turėjo. Sakiau? Viskas darom, ką darom, patentą. Davai. Kala, aš žinau, tu išgeriu ir tu išgersi. A, neturiu tokio. Aš tokio, aš tai išmesiu. Ja, da, pavyzdžiui, galvoju, kad. A, tu man išmetai, bėga? Kiek tu balionų, prašau, 20. 10, nu reikia kad. Dar reikia 10. Dar, dar reikia 40. Nu gerai, einam žudyti zombis. A fucking contento. Spartant, čia sunkiausias spartant, kad iš gyvenimą turėjau gauti. Mane didelį dėdės užsipuolė. Jis tikrai ir pagal kvada, mums nereikia, mums iš balonų. Bet balonai tik randami. Mmm. Net ir. Priešai turi balionus. 10 balonų. 20. Kas tas yra? Ai, gal balionų ras. Svarbu neįdėt, svarbu neįdėt. Svarbu neįdėt. Svarbu neįdėt. Svarbu neįdėt. Toliau neįdėt. Nekomet gerai, vis darom duris. Pasim kada, pa. Pakilk. Davai, dar vieną. Nu, man spaus dabar pas mėnį. Ne, ne, pakil. Aš lauksiu, kai jie pus mane ir tada atiškai. Oi. Manau, kad jie tavo balionas grįžiau pamatys. Ne, ne, matykit man balioną. Ouu. O ne, man balionas. Šok. Bėgi su balionus. Bėgi su balionus. Eke. Ate. Ate. Matau savo taiktą. Davai. Žodžiu, šauk, užsiliepk ant galo ir prišaudyk balioną ir tada pakilsi da chuja. Ne. Tai reikia zoną gal pradžiai nuvažiuoti. Nu jo, pradžiai zoną. Davai, daryk taip. Okay, see what's behind. Got no way to prove it, so maybe давай, давай! Kill! Ne, man savo būdumą balionų, ir iš karto įsikreis skėti ir tada būk. Oi ne, būk balionų, vienas balionas tarika. Kleis! Aš patekau. Aš dar kylu, aš dar kylu. Jo, tu dar kylė. Dar kylu. Jau nebesuprantu, ar kylė ar ne. Jo, kylė. Dar, tu mirsi. Gerai, šok. Šok! Ne, šok ir dabar žodžiu, dabar zonai buvo. O, dabar į zoną. Kiek nematė, kur ta zona? Va, storm. Žinai, kur tu mens kaip mane matyvus, net nelaugdant. Galėjai mažesnį skėti pasim. Galėjai. Pati didžiausiu visdau kokį teatrą. Liko vienas prieš tris. O jie net nežino, kur tu esi.